Sveiki visi, su jumis vėl, aš Balto Lietuvis, šiandien filmuojame jau 14 sporto epizodą. O pabandykite spėti, ką padarysim šiandien. Ogi šiandien pabandysim padaryti atsilinkimus. Praeitą kartą, kai dėjau atsilinkimus, padėjau 20 atsilinkimų. Galvoju, kad nepagerinsiu rekordą. Kaip manote šį kartą, ar pavyks man pagerinti rekordą ir padaryti bent jau 21 atsilinkimą? Tai parašykite savo nuomonę komentarus. Aš pabandysiu atskleisti šitą pastabą ir pabandysiu padaryti vėlgi atsilinkimus. Tai ką, gal su mum tokiam kamerą? Va taip, va kažkaip tai. Taip. Nu, va taip va kažkaip. Va taip. Tai gal. Sulenkim kojas, atsigulkim ir pradėkim pirmą atsilenkimą. Pirmas. Antras. Trečias. Ketvirtas. Penktas. Šeštas. Septintas, aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika, dvylika, dvylika, trylika, keturiolika, 15, 16, 16 padariau, bandysim dar 16, 17, 18, 18, 19, dar bent vieną. 21. Daugiau negaliu. Padariau 21 atsilenkimą. Tai kaip, atspėjote ar ne? Tai parašykite komentaruose. Čia buvo su jumis Balto Lietuvis. Iki karto.